Visų pirma, norėčiau pasveikyti trenerį Sereiką Antaną su puikia pergalė ir komanda, kuri kovėsi, turiu omeny Juventusą, kuris kovėsi tikrai atsakančiai ir pasekoje, aš manau, kad tai pelnyta pergalė, kadangi mes neturėjom jokio pranašumo savo salės, jokio pranašumo, kažkokios buvo prošvaistės kelis kartus, bet kad užfiksuoti tą pranašumą mes nesugebėjom. Na, norėčiau grįžti prie rungtynių su Dzūkija, tai buvo pirmas skambutis, kadangi atrodėm lygiai taip pat, be energijos, be norų. Jeigu žiūrėt statistikos duomenis, grįžom lygiai į tą pačią situaciją, ką turėjom prieš 2 mėnesius. Pralošėm lentą, leidom nusimti 15 kamuolių, padarėm 14 klaidų ir neįmetėm 8 baudas, pralošėm 1 tašku. Tai yra tos problemos, kurių mums nepavyko per 2 mėnesius ištaisyti. Porą savaičių atgal atrodė lyg tai kažkokios prošvaistės, lyg tai atsirado. Aš nežinau, kas įvyko, bet gal žaidėjai nusiramino, kam atrodo, kad viskas gerai. Mums treneriam neatrodo, kad viskas gerai. Vienu žodžiu, trūko kovingumo, noro, agresijos. Šito aš pasigendu mūsų komandai. Bet trenerio varžovai suklydo net 22 kartus, o jūs atkovojo 21 kamuolį puolant. Tai tikrai įspūdingi skaičiai. Na, aš norėčiau, kad mes atkovojotume 21 kamuolį puolant ir leistume atkovoti 5 po savo krepšio. Tada skaičiai būtų geri laimėjimai. Antra vertus, jie metė per rods 35 baudas. Nežinau kiek. Jų pataikymo procentas tikrai geras. Mums labai pasisekė, kad galėjom 2 baudas neįmeti. Bet dėja, mes neišnaudojom tokių dalykų, kur man labai sunku kažką pasakyti. Mes turėjom šiandieną pataisyti, pamokyti, nes yra tokie dalykai aikštėje, kuriuos gali priimti sprendimus tik tai žaidėjas. Mes turėjom šiandieną 3 galus po 10 sekundžių iš 4 kėlinukų ir nei vieno kart neišsimetėm į krepšį. Padarėm dar gražiausiai, tai kaip prie -1 per 10 sekundžių sugebėjom padaryti klaidą. Vietoj metimo ar vietoj baudos išsiprovokavus padarėm klaidą. Čia yra problemos. Nežinau, paprastai tai sakau, kad tai yra žaidėjų problemos, nes jie turi organizuoti paskutinį metimą. Jie turi arba mesti, arba sudaryti sąlygas, kad išmestų laisvas mūsų snaiperis ar didelis po krepšiu. Šito šiandien nebuvo. Ir dėl tokių smulkių, sakysim, niuansėlių mes sugebėjome pralaimėti. Prieš rungtynes akcentavot, kad išsibauduotų Čepukaitis, tai pavyko padaryti ir kad tiksat jau čia 7 klaidas nepadarė. Taip, tą, ką mes ruošėm, kažkiek ir sudirbo. Deja, nesugebėjom išnaudoti Čepukaičio 5 baudų, pradėjom žaisti metimais. Metimai šiandieną buvo berods 2 iš 17 tritaškiai, kadangi trūksta ramumo, trūksta sukūrimo gerų situacijų išmetant tritaškį, viskas perskubama. Na ir lyg tai tol, kol siekim savo, kad žaisti per Artūrą Gudaitį, kad išbauduoti Čepukaitį, lyg tai pasiekėm, kaip baigėm šitą daryti, perstumėm žaisti Rividų. Vėlgi, tai yra žaidimo organizavimas. Šito mums trūksta. Išnaudoti stipresis savo ir silpnasis priešininko pusės.